Labas rytas visiems iš pietų Vokietijos, prie pat Šveicarijos sienos. Dar 10 km bus ir siena, ten jau kur Konstanco miestelis. Taigi, šiandienos tikslas Reino kriokliai. Kėliausi 5 ryto, praeitą naktį irgi miegojau ganėtinai mažai, 3 valandas. Šią naktį 5 valandas, atsikėliau 5. Kol susidėjau, išjudėjau tik tai pusę 7, dabar jau 7. Ir tik dabar pasijungiau ir Strava ir viską, kadangi mašiną palikau ten, kur parodysiu tik tai po kelionės. Tikiuosi saugiai, dar vakar atvažiavus, dar 2 valandas, kol šviesų buvo, turėjau laiko panaršyti tarp miestelių, pasižiūrėt žmonės, pasižiūrėt aplinkybės, kur mokama, kur nemokama. Tai tikiuosi saugiai palikau ir tikiuosi mašinai viskas bus gerai, kai grįšiu. Taigi, link Reino krioklių, kol kas nuo čia tai rodo apie 60 km, tai tikslas šiandienos toksai, tai buvo labai daug vakar nuotykių, bet nieko aš nefilmavau su GoPro, norėjau šiandien startą daryti, tai iš ties iš salos išvažiavau penktadienį vakare, važiavau iki Hanoverio, viskas gerai, tada nakvojau tokioj kaip ir irgi aikšteliai, tai ten pradėjo furistai tūsinti, išvažiavau iš tos aikštelės, važiavau į vieną miestelį, kuriame anksčiau gyvenau Salzgitterį, tenai pernakvojau, dar pareičiais aplankiau tas pažįstamas vietas. Ir tada jau judėjau link Frankfurto, link Stuttgarto ir čianai atsidūriau, tai buvo keblumų taip pat su mašina. Važiavau tiesiog tarp 2 fūrų ir staigiai pradėjo mašiną stabdyti mane, staigiai į dešinę, sustojau, po to nugesinau tą variklį tokioj visiškai prastoj vietoj, po to mašina neužsikūrė, tai praradau irgi gerą valandą, užsikūrė, važiuojam toliau, antrą kartą taip pat, antrą kartą pavyko sustoti jau ten, kur bent žmonių yra, okei. Nu ir po to jau nebebuvo taip, tiesiog iš antrą kartą užsikrinėjo, tai šiaip irgi pasidariau, pabendravau su tuo, kas geriau nusimano, tai tiesiog mašiną reikės šiek tiek pataisyti, bet jau po kelionės, dabar galvos tikrai savo nesuksiu. Šiaip važiuoja, viskas gerai, tai va, tai žodžiu, buvo daug nuotykių, tada dar dasipirkau realiai dar vakar gertuvės, dar geliukų, dar dujinės šitos viryklės dalykų, tokius jau paskutinius dalykus, dar buvau išsiprausti, įstrigau duše, bet po to lipau per viršų, labai pasisekė, kad buvo atviras ir tada žodžiu, atvažiavau čionai. Tai buvo tokia ilga, sudėtinga kelionė, bet ačiū Dievui, aš esu šiandien čia ir galiu startuoti ir labai tuo džiaugiuosi ir va, tokie pasakiški vaizdai. Tai va, tai nu tai ką, startuojam? Startuojam, važiuojam Šveicariją, 10 km, pažiūrėsim prie sienos, paso reiks, paso nereikės, pasiemau. Pažiūrėsim, vienintelis dalykas, ko dar neturiu, šveicariškų pinigų, bet galbūt ir neprireiks, galbūt prireiks, galbūt išsikeisiu. Tai va, tai kaip ir pasiruošus, aprangėlė yra, saulutė jau tuoj kaitins, esu visiškai nepasiruošus saulei, kadangi esu dar ganėtinai balta ir šiemet realiai 2 kartus gavau saulės, štai lengvai, lengvai, tai saulės kremas yra. Tai va, tai labai smagu, iš tikrųjų pasilgau kelionių, tokių kasdienių vlogų, darysim viską ir pradedam. Važiuojam. Nu jau šitą miestelį, kur prie pat Šveicarijos sienos, dar pasienau kavutės ir croissant, tradiciškai kaip Austrijoje. Tai 5 eurai, tram 5 centai ir viskas, galėsim kartu skaičiuoti išlaidas. Einam po pusryčiausiam. Šitą Konstanco miestą, miestelį, ežerą ir panašiai palikau ant kelionės galą. Tai dabar tiesiog pravažiuoju viskas, visų pirma Šveicarija, tada ant galą. Tai va, tai judam. Dar kilometriukas kažkur. Ir jau Šveicarija. Įdomu, kaip prie sienos bus. Tikrins, netikrins ir panašiai. Jau, šilta bus šiandien, saulytė šviečia.
dviračių pakilimas, ratukas. Sau ir varai. Konstansas vat labiau va ta pusė, kairė. Tiesiai į Šveicariją. O iš čia aš parlėkiau. Ir siena. Niek čia nieko netikrina. Viskas realiai. Čia va sieną kirtau. Su Šveicarijai. Kelionės iššūkis, kuo daugiau, už kuo pigiau. Bus išgyvenimas. Čia tokie visai gražus miesteliai. Bet dar vėliau pafilmuose. O šį vakar tai žiauriai daug gražių mašinų mačiau. Šitam autobane Vokietijos. Labai daug buvo Ferrari, Lambo, Porsche, naujų audinių, naujų Mersų. Gražiai, gražiai. Ne taip kaip mano. Gerai, kad aš į Šveicariją nesu savo mašiną to žiavau, nes tai čia labai nepritapčiau. Ką, gulbinas? Irgi vienas. Na, kur tavo draugai? Gražu. Čia taip visur palei ežeriuką važiuoju dabar. Daug visokių jachtučių. Namukų visokiausių va tokio tipo. Varpai skambalėje. Tokios mašinytės. Dviratininkų tai žiauriai daug šiaip. Ir motų. Sutikau jau. Vanduo tai skaidris. Šiek tiek čianai prie kranto gal. Ne, bet tenai buvo skaidrus. Mano pusė kažkokie debesiukai. Ten saulytė. Numatysim. Dar kokie 30-25 km ir pasieksiu Reino krioklius. Labai laukiu iš tikrųjų. Labai laukiu, paaiškinsiu tuoj kodėl. Gražiai taip ir važiuojam. Dar tik pusė 10, tikiuosi tie debesiukai išsisklaidys. Aš šiaip paskutinį mėnesį ir miegojau praktiškai kasdien po 6 valandas, kad piškelį kelionį būtų lengviau, kadangi dabar irgi palaikysim tą tokį režimą su tikrai mažai miego, tai kad viskas būtų kuo lengviau, kaip sakant. Tai va. Va, dviračių to keliukas veda į gatvelę. Opa. Va tokio dalyko dar virš savęs nemačiau skrandant. Eina savo. Su kokiu dar garsu ir gana žemai. Eina savo. Kiek man pasakojo vokietukai apie šveicarius, kad vos nepasikėlė ir panašiai. Bet kažkaip va dabar atvažiuoju, dviratininkai sveikinasi pastoviai. Nežinau, nu reikia turbūt dar palaukti, sudaryti savo nuomonę. Vėl šitas traukinukas, dažnai jie čia kursuoja. Na, šiam pas mane nemažai žvirkelio, bet čia šalimais yra gatvė, kur automobiliai važiuoja, tai galima ir ten. Arba dar šiek tiek į įkalną ir ten dviračių asfaltas, tai bet tokiais keliukais dažniausiai būna gražiausia. Tai va, tai kol kas liekam čia, bet paįvairinu.
dabar va varau palei Reino upę. Srovė eina iš tos pusės. Privažiavau. Gal nusileit pasižiūrėt, kaip čia tas Reinas atrodo, arba iš upės pusės visa šita dalis atrodo, nes nesimato. Čia per miestelį važiuojant. Nu va, nusileidau. Pažiūrim, kas čia gero. Tiesiog prieėjimas prie Reino upės. Ką, antite? Ganėtinai srauniai. O. Nice. Tas tiltukas. Gerai kyva man gal prie baiko. Nu, svora čia yra. Kokį 3.5, 3.7. Sunku pasakyti, nes vėriau, bet plius minus palyginu su praeitais metais ir šiais. Papildomai dar striukė, viryklė, lėkštės, nu ne lėkštės, indelės, dar keli dalykai, tai nu sunkiau. Bet kol kas nenaudoju lengvų bėgių, pasilieku kalnam. Tuo pačiu ir tų rūbų reikia šiltesnių, kai būsiu viršui, kadangi ten bus vėjas ir panašiai. Ten va kažkas vyksta. Važiuojam iš šventės. Žodžiu, jau nuvažiavau visai pakankamai neblogai. Šiam 5, esu šiaip tikrai netoli jau. Tai pasikeičiau va iš šortukus, nes jau tikrai kaitina. Reikia gauti saulės. Tai ką, jį man liko labai mažai, kokį 10 km, o kokią mašinytę parvaro, tokiu prisižiūrėjau, žinokit. Smagus keliai. Tai jo, varom link Reino ir tenai tikriausiai stopas, pavalgyt kažkaip. Ir labai norėčiau dar šiandien pasikrauti, dar vakar iškroviau 2 powerbankus. Reiktų pasikrauti tą būdų. Tai reiktų kažkaip vėliau susirasti vietelę ar kavyną, kur juos abudu pasikraučiau ir praktiškai turiu dar daug tikrai laiko, galėčiau pradėti montuoti jau net šios dienos video. Tai va, tai tokia diena, pirma diena, paprasta, kad kūnas irgi įprastų. 100 bus šiandien, bus. Jep. O, kokio dydžio užtvankėlė. Eina. Man 3 km, jau va, visur ženklai. Pamatysim įspūdingą vaizdą. Ir čia žiūrėkit, kokia uola, vandenį, po tiltu va, dar spatukas. Jo, fainai. Čia tokia įkalna, atgal tai jau čia jau neužvažiuosiu. Ganėtinai statoje, o girdisi tiek rekliai, va, ten jau žmonės matas. Važiuojam. Sau, kiek žmonių, kiek garsą. Kai ten nerealiai. Eiki sau. Tai aš visada norėjau jau prieš 2 metus atvažiuoti čionai, bet nepavyko. Praeitais metais klausim, bet nepavyko. Trečias kartas. Esu čia, eiki sau. Čia grįžu. Eiki sau. O ten vat su laiveliu galima prasiplaukti, bet kažkiek kainuoja, pamenu, žiūrėjau per internetą. Nu, bet šiandien nesiplūkšiu aš tenai. Tiesiog. Eik sau. O ten srovė. Jau, pagaliau man pavyko čia atvažiuoti. Įspūdingai. Galingai, žiauri galingai. Va tenai, kai atsimusinėjo į tą uolą. Ir dar tenai, iš pravažiuot, gal pratenka su pamatyta. Pirma diena. Jau, žiauri. Šį
šiek tiek iš toliau vaizdelis. Srovė, o te tai ganėtinai arti priplaukia. A? Vat jis ten. Ant žmonių, tai ojojoj. Atrodo, iš čia taip gerai matosi, ypač va ta srovė. Eina savo. Dar pabandysiu su kamerytę priartinti. Va, radau saliukas, čia prisėsiu, čia papietausiu. Turi telefonas pasikrauti dėl drono, nes jį ant beveik jau išsikrovęs. Tai va, tai čia pabūsim. Nu ir tada kažkur pasikrauti powerius. Nu ir šiandien mano planuose viskas. Tai dar trumpai apie patį Reino krioklį ar krioklius. Šitas krioklis, kurį va dabar matot, prieš kurį aš sėdžiu, yra didžiausias Europoje. Plotis yra 150 metrų, o aukštis 23 metrai, tai šiaip ganėtinai daug. Tai va, tai aišku, vasara čia žiauriai gerai atrodo, neįsivaizduoju kaip žiemą, bet dabar vasara, gražu, tikrai labai gražu. Tai va, smagu, pagaliau aplankiau. Ir jūs dabar matot, jeigu dar nesat buvę, tai verta. Nemokamai, niekas čia nekainuoja, nežinau, dėl parkingo, jeigu su mašina, spėjau tikrai kainuotų, bet su dviračiu ar kažkom, be problemų. Nu, iš čia irgi taip pat labai gerai atrodo, iš visų čia pusių gerai atrodo. Norim pažiūrėti, kiek kainuoja gal su valtelė, bet internet irgi yra, man atrodo. Tai va, nu super. Tos uolas vidury, tai tik įdomiai. Suteikia labai daug vaizdo. O ten valtelė priplaukdina ir tu gali po to ten užlipti tenai į viršų. Tai va. Paskraidžiau šiek tiek su dronu, bet va, matosi, nu dabar pala neskrenda, bet kai tik pakilau ir iškart suka ratus aplink droną, tai ilgai labai negalėjau paskraidyti, tiesiog foto, trumpam video ir viskas. Pavojingai, va, tenai dabar jie aukštai, bet jie tada nusileido. Nu žodžiu, nebent iš tos pusės kažkaip gal pavyktų. Nežinau, bet to pačiu ir srovė, čia piškelį vėjo yra, bet čia kažkiek vaizdų bus. Nesinorėtų prarasti pirmos kelionės dieną drono, dar čia kažkur paskandinti. Tikrai prireiks, kur bus galbūt ramiau. Plius jisai šiaip apdraustas, tai va, bet dabar dar reikia saugiai. Užtuk. Atėjo, nebijo žmonių visiškai, matyt pripratę. Tai va, būna čia ir su dviratukais pravažiuoja, ir peškom. Labai daug turistų, daug užsiviečių. Tai va. Žodžio, gražus vaizdas, papietavau irgi. Tai žiūrėt tokį skanumyną suvalgiau. O, dar geras patukas visai irgi gerai matosi. Ščianai, pasižiūrėjau. Tai 8 kronos 15 minučių, tai dabar nežinau, krona eina prie euro. Nu žodžiu, gal visai ir nedaug, bet aš tai nežinau, kur ten palikinė dvirka. Ir panašiai nelabai norisi. Plius kelionė kuo pigiau, tai stengintis kuo išleisti mažiau, tai aišku, gal būtų smagu ten nuvažiuoti su tuo laiveliu, tai prie pat, bet to pačiu smagu ir iš čia pasižiūrėti. 50-50, visada galima grįžti. Tai va, reik patikrint vandenį, kadangi velnis žino, kur prausės, velnis žino panašiai kada, kai reikės, nežinau, ar šiandien surasiu kažką. Šiaip ežeruose, tai keliai bus ežerų, bus, tai ramu, bet nežinau, ar vanduo šiltas ar šaltas. Reiktų kažkaip pabandyti prilėsti. Gal čia atrodo slidžiai kažkaip. Gerai, dviratukas saugiai. Pasižiūrėti. O, jau dėčia. O, normaliai šiaip. Nu, klausimas, kaip būtų, jeigu eitum visas, dabar aš tai sukaitus, bet pakankamai gerai. Opa.
O čia visai smagiai sėdėti ir grožėtis. Tai daug informacijos šiandien, tiek jum, tiek man. Tai iš tikrųjų, ką dar norėjau pasakyti, kad Stravoj žmonės visada mato pirmieji, kur aš važiuoju, kiek nuvažiuoju. Tada Instagrame, nu, čia ir dabar plus minus 2 valandų skirtumas, stopą padarau, viską sukeliu. Tada YouTube'as mato žmonės viską paskutinį, bet kasdien matys. Tai irgi galit pasiekti, matysit viską realiu laiku. Tai va, o į Facebook'ą jau nuotraukas, jau pagal laiką sukelsiu ir visokius aprašymus, manau. Tai va, tai kviečiu pasiekti. Tai va, pasižiūrėsim, kaip čia gausis. Po Šveicarijoje keliaut, buvau parduotuviai. Nu, tai taip, tiksliau degaliniai. Kainelės aukštas. Tai plano bus laikomasi. Nenakvoti hoteliuose, kempinguose, nepirkti to maisto. Nu, aišku, reikės jau kažkada, bet pasižiūrėsim parduotuvėse, kaip situacija. Tai va. Tai oj, šilta šiandien tikrai. Bet tokios galingos rovės tenai, žinokit, eina savo. Taip galingai varo, kosmosas šiaip. Jas neužilgo, manau, jau ir judėti. Ir keliauti kitur. Pas mane jau kaip ir internetas į pabaigą. Kaip matau, tai nu dar 30 km iki Ciuricho. Bet rytoj čia kalnelį varau. Bet rytoj sim kartelę pasiemu, tai jau rytoj užlogė apie viską. Nu va, esu čionai. Dabar važiuot ir Ciuricho airportas, ir Ciurichas. O startavau čionai. Galima sakyti, šiek tiek viršui dar. Tai va, tai žodžiu pagal čia, nes dabar kalnų papėdėj. Manęs laukia dar va kalnuota vieta ir tada turėčiau pasiekti jau tą miestą. Puškuoju į mini kalniuką. 26 laipsnių karščio šiandien. Tuo šimtukas bus 98 va. Pirmasis kelionės šimtukas. Į kalną. Nuo kalno nusileidau, tai karšta. Karšti. Reik truputį sustot. Nu, tai jau esu kaip ir Ciuriche praktiškai. Airportas, čia jau miestas. Nežinau, nakvynę rinksiuos tarp. Kyla. Radau savo kelią į šviesą. Važiuojam toliau. Nu, dar 3 km iki Magdo, kur pasikrausiu šiek tiek. Nu, žodžiu. Tai kraunasi dabar powerbankui, viskas gerai. Kol kas yra 105 km, šiek tiek nudegiau saulei. Šiek tiek galiu matytis, bet neskauda, viskas pakankamai normaliai. Pasižiūrėjau, kur noriu nakvoti, tai galvoju, šiek tiek grįšiu, kur mačiau laukus, man tam visai patiko. Nes vienoj pusėj miestas, kitoj gyvenamie ir laukai, tai ką rinktis. Tai va, tai žodžiu, nu, manau, pamatuosiu video. Nu, jau su temo varau. Greit susirasiu kažkur, kur numigt, be interneto. Dėl to rytoj pirmas dalykas. Sim kartelę su neribotu internetu. Dirbs liktais nuo 9, matysim. Reikia būtinai nusipirkti. Vlogelis sumontuotas, įkelsim rytoj. Nuo ryto. Tai kaip ir viskas gerai, pasikroviau irgi powerius. Kilometriukų jau 115. Reikia atmiegoti, nu va, parodysiu greit kaip atrodo. Medelis, žodžiu, mano šitas kilimėlis, mėgmušys, dvirkas. Ir ta prasme, čia yra kaip, nu, papėdė. Viskas labai gražiai matos. Va čia jau šviečia gyvenamieji namai. Tai ir saugu, ir ne.
Bet čia toks rajonas jau grinai šveicarų, tai vis tiek aš anksčiau kelsiuos už visus, tai... Megot su jumis Erika Jant iš Ciuricho. Čiau.